Mados misija su Marija Palaikyte. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Kaip ir kiekvieną trečiadienį, su jumis aš, Marija Palaikyte. Šiandienos tema gal kiek netikėta, bet man labai įdomi. Aš iš tikrųjų stebiu šitų tokių dviejų reiškinių sąlytį ir mūsų kultūrose tokius gan, sakyčiau, drastiškus pokyčius. Tad laidą pavadinau Mada ir maistas. Kaip nutiko taip, kad mums maistas jau nebėra tik tai būtinybė, o išsivysčiusi atskira kultūra, kuri iš tikrųjų visus patiekalus mūsų lėkštėje yra pavertę kažkaip netikėtai vos ne tokiu laikinu meno kūriniu. Ir aš savo laidoje neįsivaizdavau nieko kito, kaip tik tai kolega Alfa Ivanauska, VMG idėjinių lyderį. Ir iš tikrųjų sveikinuosi taip, sveikas atvykęs. Labas, Marija. Tad mūsų karta turbūt yra iš tikrųjų išskirtinė dėl to, kad mes turėjom galimybę stebėti labai drastiškus požiūrio į maistą pokyčius. Aš labai gerai atsimenu savo močiutės, kuri iki šiol iš tikrųjų gamina tos lietuviškus patiekulus, didžiulius cepelinus, kuo didesni, tai tuos skanesni. Ir žodžiu, ir tos labai gausius stalus ir tos porcijas virstančias iš lėkščių. Ta prasme, ta gausa buvo gėrio sinonimas ir tas namų gamyba. O dabar atrodo, kad restoranai dyksta vienas po kito Vilniuje ir kitose didžiosiuose miestuose Lietuvoje ir vis kažkokiu tai naujovi. Vis naujų kultūrų maisto. Žiūrėk, kaip labai stipriai tas keitėsi požiūris, tai tavo akimis. Aš manau, kad, beje, sveiki žinių radijo klausytojai, tai manau, kad kadangi kuo toliau, tuo daugiau žmonės turi galimybės keliauti, nuo to ir labai daug viskas priklauso. Kai mes buvome uždari, tam tikra bendruomenė, matėme tik tai, kas vyksta kitame mieste arba kitoje valstybėje, mūsų kaimynai ką daro, arba ten didžiosios valstybės, ir žmonės, kai nekeliavo, tai ir jų virtuvė tokia buvo skurdoka. Kai tik tai mes pradėjome keliauti ir mūsų, tarkim, ta karta atranda virtuvėje ne tik naujus prieskonius, padažus, bet ir tada automatiškai ir pateikimą. O kas liečia apskritai pasaulinės madas ir tendencijas, vėlgi pažiūrėkime į senovinius vadovėlius. Tik tai anksčiau būdavo nukrauti didžiuliai stalai, bet lygiai taip pat, tarkim, kaip ten Prancūzija, Italija ir visos kitos šalis su karaliais, kunigaikščiais ir visais kitais didikais buvo ir buvo labai svarbu stalo kultūra. Dabar gal viskas persikelia ne tiek ant stalo, kiek į lėkštę, nes anksčiau, tarkim, kol nebuvo išrasta ten šakutė, tai vienareikšmiškai visi valgė rankom ir buvo tiesiog pasigrožėti, atvažiuoja į pokelį, nes su karieta ir matai nukrautus tos stalus ir lėkštės tiesiog pasirviruotos. O šiandien mums labai svarbu, kas lėkštėje pasirviruota ir todėl kartais tos porcijos yra labai juokingos ir aš esu šalininkas to, kad vėlgi reikia keisti tą situaciją, todėl kad kartais, kai aš ateinu į restoraną, ypatingai Lietuvos, aš šiaip, mano darbas yra kuo daugiau Lietuvos restorano aplankyti, bet kadangi neturiu tokios galimybės, nes labai daug keliauju, tai mano komanda tą dalyką daro kartu su manim. Tai kai kurie Lietuvos restoranai, aš sakyčiau, kad net apgaudinėja mūsų svečius arba klientus, kaip čia pavadinsi, nes kai tu gauni 3-4 patiekalų porciją ir moki 80 arba 70 eurų, man atrodo, kad tai yra didžiausia nesąmonė. Nes tu turi iš restorano pirmiausiai išeiti pavalgęs. Kas liečia užsienio restoranus, tu dažniausiai sakai degustacinę, pavyzdžiui, vakarienę. Taip, o ten yra jau 7, 9, 10, gali būti ir 15 patiekalų, nes iki to, kol tu gauni pagrindinius patiekalus, tau dar šefas atneša kokius 4-5 užkandžius. Ir tada tu už tą vakarienę moki 70, 80 ar ten 100 ir daugiau eurų, bet tu išeini ir prisivalgai iki negalėjimo. Pas mus Lietuvoj dar visiems atrodo, kad jeigu aš ten aukšto lygio restorano kuriu, tai užtenka 4-5 patiekalų ir už tai būtent klientų turi mokėti tą 100 eurų. Tai man atrodo, kad čia yra didžiausia neteisybė. Nu, kainos apskritai yra drastiškai išaugusios Lietuvoje, bet čia mes gal dabar ne tik apie tas kainas, bet pavyzdžiui apie pačią porciją. Taip. Kaip nutiko taip, kad jos taip susitraukė? Dėl to, kad visi nori padaryti kažkokį tai meną. Tai nėra vietos lėkštėje. Norint padaryti meną, kartais kaip ir paveikslą. Kartais 2-3 taškai ir tu jau sakai, kad čia yra menas, nes jeigu priteplioji ir vėlgi priteplioti visą lėkštę yra
yra pakankamai didelis iššūkis, tai turbūt kaip ir madoje. Keli akcentai, arba jeigu tau, pavyzdžiui, Marija, įsivaizduokim, duotų kokius 40 aksesuarų ir juos reikėtų visus ant vieno žmogaus panaudoti. Tai bet tam, kad sudėtinga. Naudoti aksesuarus, tai visų pirma reikia turėti suknelę, arba, ta prasme, arba kostiumėlį, nu žodžiu, bazę. Tai taip. Jeigu kalbam apie maistą, tai bazė turbūt yra, tarkim, mėsa arba žuvis. Arba... Taip, tai, tarkim, pagrindinis patiekalas ir garnyras šalia jo, tarkime, esantis. Bet vėlgi, jeigu mes žiūrėtume, tarkime, kažkokią prancūzišką virtuvę, tai iki šiol prancūzai valgo, tarkim, mėsą su bulvėmis, bet nevalgo šalia daržovių. Tarkim, jeigu mes susisakinėjom ten konfit kokio nors antės ten krūtinėlę arba antės šlaunelę konfit, tai gaunam taip, kad gaunam mėsą ir gauname šalia košę arba keptų bulvių, o salotos papildomai reikia užsakinėti. Bet dėl to, kad pagrindinis tikslas yra prisivalgyti. Bet kita tendencija yra, kad tu nori ateiti į restoraną kaip į teatrą. Ir kai tu ateini į teatrą, į restoraną, kaip ir madoje, kartais yra vieni drabužiai reikalingi tam, kad nustebintum, o kiti tiesiog, kad apsaugotų tave nuo kažko. Tai, ne? Nuo to, kad nebūtum nuogas. Tiesiog nuo alkio. Kad nebūtum nuogas. Ir todėl, tarkim, ir čia, aš labai matau daug labai paralelių, tiek su maisto, tiek su mada, tiek su dizainu, viskas, kas susiję tai dabar su grožiu. Nepaprastai susiję, dėl to mes iš tikrųjų šiandien apie tai ir kalbam, taip. Bet tol, kol prieisim prie pačių tendencijų, tai apskritai pasikeitė požiūris į maistą. Tarkim, mes visi fotografuoja tai, ką valgo, taip. Ir dalinasi tuo savo maistu socialinį erdvėj. Dar man būna šmaikščiau tada, kada žmonės nufotografuoja lėkštę pilną ir tuščią. Taip norėdami parodyti, kad buvo labai skanu. Taip. Bet ar tai nėra ironiška, iš tikrųjų? Nu, kažkiek yra, bet lygiai taip pat, kartai, žmonės dabar, kai atsirado selfis, save fotografuoja ir deda vėlgi, nu, kaip tai žiūrim, tai yra tam tikra istorija. Ar aš įsivaizduoju mūsų vaikai, anūkai ir visi kiti dalykai turi savo istoriją, kažkokiu tai kitu. Turiukų socialinių tokių, o mes, nu, tokie truputį kaip beždžioniukai, bet kartais, nu, labai faina būti tame tarpe. O kas liečia, kad dabar visi deda į Instagramą arba į Facebookus arba kitus socialinius tinklus nuotraukas ir nori jomis pasidalinti ir būtent su maistu, tai žinokit, aš jau net tą tendenciją pradedu mokyti žmonės, kaip padaryti taip, kad ta nuotrauka surinktų daugiau laikų, arba kaip padaryti taip, kad tai atrodytų labiau Facebookinis arba Instagraminis kūrinys. Fantastika, aš dabar iš tikrųjų tavęs po laidos prašysiu patarimo, nes labai gyvenimiška mano patirtis. Taip. Aš ne specialiai esu iš tų žmonių, kurie tiesiog maištavo ir nefotografuoja to maisto, nebent, nu, gal užsienį kartais paslystų, bet iš tikrųjų, kažkada tai buvo toksai vakaras ir, žodžiu, ir valgėm jau, kaip aš ironizuoju, nacionalinių lietuviškų patiekalų pavirtusias austres, ir aš kažkaip tai galvoju, nu va, viskas taip, va, taip kaip priklauso Vilniuje, penktadienio vakaras, prašmatni vieta, austrė, žodžiu, visose langeliuose lygirių varnelės, nu, tik nuotraukos nėra tos austrės, ir aš ją nufotografau, uždėjau puikų filtrą, austrė atrodė labai patraukliai, pasidalinau Instagram'e ir kiek jis sulaukė laiko, aš negalėjau patikėti. Ta prasme, ta austrė buvo, žinai, populiaresnė už kai kurios mano asmeninės gyvenimo akimirkas. Taip. Tai, va, truputėlį, matai, mes vis tiek juokiamės, nes tai atrodo truputėlį komiška. Bet o kaip nutiko taip, kad lietuviai nebegali gyventi be austrių? Aš manau, kad čia vėlgi ir ypatingai praeitais metais aš neslėpsiu, nes labai daug dalykų VMG kompanija atneša ir madas į Lietuvą. Tai praeitais metais mes tikrai iškėlėme didelę šventę ir vienas iš pagrindinių akcentų mano buvo sugalvoti, kad tai būtų Austrijas. Austrijas, daug Austrijų ir Austrijų vakarėlis, nes prieš tai visi kažkur tai valgė tų Austrijų. O praeitų metų pabaiga, va, tarkim, net ir kalėdinius renginius, kalbėdamas su renginių organizatoriais, mes irgi kažkiek renginių organizuojam, bet daug kas tiesiog pamatė labai gražias nuotraukas, kad tas austrijas galima labai gražiai patiekti, tada pamatė, kad visa aukštuomenė arba ten tie žymų žmonės ar kažkas tai mėgsta jas valgyti ir tada visi ofisai ir visos įmonės irgi užsinorėjo austrių turėti. Mėgsta, nemėgsta, bet turėkime austrių, nes tai yra tam tikras lygis. Ir man juokingiausia yra, žinok, Marija, kad žmonės nemėgsta austrių ir jie jas valgo ir jos sako,
kad, kad mėgsta. Mano irgi situacija buvo gal prieš kokių 10 metų, aš pirmą kartą paragavau, man tai buvo šlikštu ir aš kol pripratau valgyti, bet iš tiesų tai reikia tam tikro pripratimo, todėl kad kaip ir alyvogės, kaip ir kiti tam tikri specifiniai ingredientai, tu tiesiog turi su to susigyventi ir pajausti tą skonį. Nes nėra šlikščiau gyvenime daryti tai tik dėl to, dėl mados, dėl to, kad daro kaimynas arba dėl to, kad tai reikia daryti. Lygiai taip pat, nu, aš sakau, kad nesu drabužiais kartais žmonėm atrodo, mato, kad nelabai gražiai atrodau, bet tai yra madinga turėti taip, tą taip, dalyką. Taip, bet žinai kaip čia yra? Čia yra sėkimas statuso simbolio. Taip. Kažkokie tie žmonės, kurie tavo yra autoritetas arba tu norėtum gyventi panašų gyvenimą į jų, tada tu bent jau gali valgyti panašų maistą. Tai vat su Austrijom lygiai taip pat. Tai Austrijas yra tiesiog ryšamoji grandis. Taip, taip vat todėl, kaip čia padaryti, nors Austrija, pažiūrėkime, šiaip į jos savikainą, nu jinai jokinga, jinai nedaug kainuoja lyginant. Tarkim, jeigu jūs kalbėtė ten apie kažkokį šampaną, erškėto ikrus arba visus kitus dalykus. Tai todėl, kad nu vat kažkas tai parodo pavyzdį, visi nori tuo pavyzdžiu sekti ir užsidėti savo tokį arba, kaip tu sakai, statusą, arba tiesiog, kad yra ant bangos madinga. Nes lygiai taip pat Austrijų pateikimas. Tarkim, mes sugalvojame, kad į Austrijas tokį mažą pipetę įdėti su padažu, to, kad visi dažniausiai padažą šalia arba per vidurį Austrijų dėdavo ir iš šono. Dabar pusė iš Lietuvos restorano arba pokylio metu tie tos pipetės valdo. Tai... Man atrodo, kad jūs dar įvedėt ir visokius rūkstančius dūmų efektus taip, Lietuvoje. Taip, taip, kur painio, kas yra azotas, kas yra skistas ledas, lygiai taip pat kaip ir samanos. Pusė žmonių, kol suprato, kad ant samanų galima kažką tai dekoruoti arba samanomis galima dekoruoti. Ir dabar jau kur tik nenueinam, žiūrim, kad ir stelai padengti samanom. Tai aš stengiuosi jau apskritai vengti tų samanų, todėl kad nu jau tai yra praėjęs etapas. Lygiai taip pat kaip ir su dūmais. Vieniem atrodo, kad jeigu dūmai, tai čia jau visur azotas. Nesvarbu, kad 99% yra sauso ledo čia visur naudojama dažniausiai Lietuvoj. Mes taip, mes sauso ledo beveik nenaudojam niekur, naudojam skistą azotą, nes skistas azotas yra minus 190 laipsnių temperatūroje ir kai jis sąveikauja su oro arba karštu vandeniu, tai nu, tie garai ir pasipila. Bet čia turbūt tai, reikia žinių netgi kaip naudoti tokias. Taip, taip, nu, tai yra tam tikri cheminiai dalykai, o virtuvėje faktas, kad chemija, fizika, matematika ir kiti mokslai tikrai labai reikalingi. Aš trumpai savo klausytėm priminsiu, kad šiandien kalbam labai įdomią temą, iš tikrųjų mados ir maisto ryšį. Ir mano laidos svečias yra VMG įkūrėjas, dienis lyderis Alfas Ivanauskas. Ir pratęsim truputėlį temą apie tą mados ir maisto ryšį tiesioginį. Yra tokių labai nemažai pasaulinių įdomių praktikų, kaip pavyzdžiui, dideli mados prekiniai ženklai, tikrai visiems pažįstami prekiniai vardai, pradeda tam tikrus bendradarbiavimo projektus su tam tikrais maisto arba gėrimų gamintojais. Tai kaip pavyzdžiai būtų, tarkim, Coca-Cola's kolaboracijos su Lagerfeldu, su mados namais, su Jeremy Scott, žodžiu, daugybė to atveju, Blue Marine, čia galėčiau vardinti ir vardinti. Tai vat, ką tu galvoji apie tai, ar Lietuva po truputėlį mokosi to, nes aš pastebėjau Agnės Kuzmickaitės kolekciją, kuri buvo tikrai įkvėpta ir bendradarbiavimo su Coca-Cola. Ką tu galvoji apie šitą tokį tiesioginį ryšį? Aš labai galvoju, kad labai gerai, todėl kad tie žymus vardai ir žmonės labai dažnai nori prie žymių vardų arba prie tam tikrų prekinių ženklų prisiliesti ir kasdieną. Tai šiuo atveju, jeigu ten su Lagerfeldo Coca-Cola's buteliuko kurtu arba ten įvaizdžių suformuotų, tu gali nusipirkti už kelis eurus arba kelis dolerius ir namie pasistatyti, tai vėlgi čia eina vėl kalba apie tai, kad mes truputį bežiniukai ir mums labai norisi to tam tikro statuso ir norisi būti arčiau to, kas yra nepasiekiama kartais, arba labai sudėtingai pasiekiama. Tai jeigu Lagerfeldo arba Chanel tašės negali savo nusipirkti, tai Coca-Cola's gali kiekvieną dieną. Būtent, iš tikrųjų, labai gražiai papasakai, dėl to, kad labai irgi ryškus pavyzdys yra, tarkim, prekinių ženklų įkurti restoranai. Taip. Tai pavyzdžiui, aš gyvenau, kaip žinia, daugiau negu 3 metus Florencijoje ir mano kasdieninis maršrutas ėjo pro Gucci kavinę. Taip. Ir koks įdomus fenomenas tos Gucci kavinės. Jis iš tikrųjų yra skirta, jeigu kalbėti jau čia iš industrijos pusės, tai vienas dalykas tam, kad tiems klientams, kurie yra iš tikrųjų Gucci mados namų klientai, tam, kad jiems praplėsti prekinio ženklo vartojimą, kitaip tariant, po apsipirkimo jie gali dar ir Gucci kavos išgerti. Taip. Bet iš kitos pusės tai yra būtent galimybė žmonėms, kurie niekada negali įpirkti Gucci produkcijos, išgerti Gucci kapučino. Visi Florencijai žino, kad Gucci kavinė yra, nu, jau nuos
nuostabus kapučino. Taip. Ir aš iš tikrųjų pati ir gėriau tą kapučino ir stebėjau tą aplinką. Ta prasme, žmonės visi fotografuoja su tuo podeliu. Žodžiu, dalinasi socialiniai medijoje, bet jų tas prekinio ženklo vartojimas praplėstas yra iki tokio genialaus lygio, kad įsivaizduo, kad tau patiekia tą kapučino su cukriuku šalia, kuris yra Gucci formos logotipo. Ir kurie gal net nori namo pasiimti, jie turėtų. Aš nebejoju, kad kai kurie aukoja savo kapučino saldumą dėl galimybės. Arba kitas pavyzdys, pavyzdžiui, Milanas ir Armani kavinė restoranas. Lygiai taip pat, prasme, aš karts nuo karto ten apsilankau ir iš tiesų, kai kurie patiekalai man tikrai ten labai patinka ir gėrimai, bet, pavyzdžiui, ten yra paslapčia, vienas iš darbuotojų man yra pasakojęs, kad labai daug žmonių nori pavogti servetėlę iš ten ir turėti. Tai va, daugiausia vagišių vyksta tiesiog servetėlė, kad iš Armani kavinės arba parduotuvės. Kaip ir saldainiai Armani yra atsiradę ir kitų prekinių ženklų. Tai taip, tai tiesiog praplečia tą galimybę turėti tuos brandinius dalykus kiekvieną dieną. Dar vienas iš tikrųjų labai įdomus pavyzdys nuo to vat, noro maistą susieti su mada, tai yra SMEG prekinio ženklo, kuris gamina įvairią būtinę techniką, virtuvės, įvairiausius įrankius, bendradarbiavimas su Dolce & Gabbana mados namais. Ir aš iš tikrųjų mačiau tos nuostabius rankų tapybą ištapytus ir maišytuvus, ir netgi šaldytuvus. Ir tarp kitko, tas šaldytuvas kainuoja 36 tūkstančius eurų. Taip. Tik. Atsidūstu trumpam, bet ta kaina, aišku, tai yra dėl to, kad tai tapyta rankomis tikrai nepaprastai smulkus, sudėtingas, dekoratyvus raštas, labai kviečiu pažiūrėti internete, nes tai tikrai yra meno kūrinys, bet ar neironiška, kad tas meno kūrinys nugula ant šaldytuvo? Man ironiška ir aš kaip pamačiau tos darbus, man kažkaip tai pasirodė, kad nu čia jau per daug ir vėlgi žiūrint į interjerą, tie daiktai, tai labai labai greitai nusibosta. Kaip ir turbūt, gal tu man pantrinsi, kaip ir patys madingiausi šiaip kažkokie tai šio sezono arba šių metų tam tikri tendenciniai dalykai, ne, labai greitai atsibosta, todėl kad tu labai dažnai juos matai, daug kur matai ir po to jų net nesinori turėti namuose arba šiuo atveju, tiksliau, drabužių spintoje, o šiuo atveju namuose. Tai todėl aš kaip pamatau tos skrudintuvą arba tą virdulį arba tokį įsivaizduočiau šaldytuvą savo namuose, tai aš po pusmečio, ta prasme, jį norėčiau tikrai išmesti dėl to, kad nebent aš būčiau kolekcionierius. Šaldytuvų. Arba būtinės technikos, bet nuo mažens, jeigu jau žiūrint mano visą istoriją, tai aš nuo 6 metų pradėjau gaminti ir viską, ką tik tai galėjau, investavau į tos visus kombainus. Jeigu neturėjau galimybės Lietuvoje nusipirkti ir galvojau, kada ateis tos didelės galingos parduotuvės, kada galėsiu juose pasiklysti ir važiuodavau į Vokietiją, pirkdavau visokiausius sulčiaspaudės ir visus kitus dalykus, ko mes neturėjom. Bet tai, ir esi išlaikęs visą ir tai? Ir esu tai išlaikęs, aš manau, kad kažkada tai gal atsirūs. Retrospektyva kažkada, tai toks muziejas, kad va čia mikseris 1999 alfas gaminus šito. Ir iki šiol esu truputį pamišęs dėl būtinės technikos ir vat vienas ir prekinis ženklas šią savaitę irgi pristatė savo naują kolekciją, būtent gaminių orkaičių, endaplovių ir man tai yra pats smagiausias dalykas madoje technikos apsilankyti ten ir pamatyti patį naujausią dalyką. Ne rūbas, o būtent ta būtinė technika. Na, čia taip pasakai, ne rūbas, bet aš tada iš karto vat, pratėsiu tą tavo mintį. Aš stebiu irgi tokį unikalų procesą, nu, pripažinkim, kažkada tai mano vaikystė, net, kaip sakant, ne taip ir seniai, virtuvės šefai, tai buvo iš tikrųjų nu, tokie žmonės, nu, kaip sakant, kažkur supranti, užsidarė ten tam karšti garuose, jie apsirengė, vadinkim, taip jau kuklaus dizaino uniformomis taip. Ir tai toks amatas, nu, tikrai, nu, nieko ten stilingo. Ir niekas nelabai jų norėjo matyti, dėl to, kad norėjo matyti patiekalą, iš esmės, kas ten? Iš tikrųjų, kas ten šefas? Jis nebuvo šefas, jis buvo virėjas tiesiog, nes taip, dabar kaip, yra visi nu, šefai. Nu, bet dabar, aišku, ir kirpėjai visi yra meistrai, stilis. Tai kirpimo, nu žodžiu, sąvokos jau yra pasikeitusios daugelės. Ir šiaip visi direktoriai arba vadovai yra tiesiog. Verslininkai. Taip. Bet iš tikrųjų, kaip nutiko taip, kad virtuvės šefai, jau pripažinkim tai, kad jau pasikeitė tas pavadinimas, taip. Patapo stiliaus ikonomis. Nu, tu čia irgi, ne šiaip sausėti iki šitoj laidoj. Supranti kitai.
Nu, žinot, mano tikslas, pavyzdžiui, niekada nebuvo būti žinomu arba kad mane ten kažkur atpažintų. Aš tiesiog visą gyvenimą svajojau daryti tai, kas man patinka ir kad iš to galėčiau ne išgyventi, tiesiog gerai gyventi. O kas liečia virtuvės šefus, vėl, nu, tam tikra mada. Aš nenoriu vėl sakyti, kad mes jį atvedėm, bet aš buvau vienas iš tų pradininkų, kuris pasakė, kad virtuvės šefas turi būti matomas. Mes turime rodyti jį salėje, jis turi ateiti. Bet vėlgi, čia viskas eina, žinot, iš kur? Iš kelionių. Todėl, kad aš mačiau, tarpsime, kaip yra užsienyje, kaip pas mus nėra, kodėl pas mus užsienyje, tarpsime, kodėl mes slepiame juos, man norėsiu juos atvesti į priekį. Ir aš, kai dirbau Vilniaus vartuose, marketingo vadovo restoranų, tai sakiau, kad taip, tu, dabar taip, tu išmoki žongliruoti, tu spjaudyti su ugnim, tu šitas, ir mes čia darysime tokį šou. Ir tada buvo barmenų pavadavėjų pasirodymai, jau tokia mada atsirado, ir aš tada sakau, ne, bet turi būti ir vyrėjai. Nu ir vat, ir po truputį mes tą dalyką irgi... O prieš kiek čia metų buvo? Čia buvo prieš 6-7 metus. Dabar pasakysiu, kodėl klausiu. Todėl, kad aš, manau, kad prieš 8. Nes aš atsimenu tą laiką. Todėl, kad aš tada tave pirmą kartą pamačiau medijose. Ir tu buvai, ta prasme, su tokiu masyviu, ilgu šaliku iki vidurio blauzdų ir jis tai buvo perištas diržu per vidurį. Buvo teka vieneta, diržas buvo, bet esmė yra ta, kad aš siaubingai, aš išėjau į gatvę ir galvojau, mane to trenks kažkas per galvą man ir ta madista kažkur tai, ta prasme, užmuš. O aš tada pamačiau ir pagalvojau, pagaliau kažkas, mano pačios dar gyvenimas nebuvo susietas profesinė prasme su mada. Bet tai žinok, aš įsiminiau tą akimirką, tu pažiūrėjau, kiek metų mes apie tai kalbam. Tavrasme, dėl to, kad aš supratau, kad čia yra kažkas tik naujo. Virtuvė ir tokio stilingumo, ta prasme, drąsos. Taip. Vaikinas nu, stovintis. Iš esmės drąsa. Dėl stilingumo galima, nu, dabar aš žiūriu su ironija, bet vėlgi tais laikais, nu, iš esmės tai buvo kažkas tik kito. Bet lygiai taip pat tie laikai, kad aš prieš 2 metus atinu pas Juozą Statkevičių ir sakau, Juozai, aš nekenčiu prie juostės, mes turime sukurti pačius pirmusius pasaulio kulinarinius marškinius, su kuriais galima bus ir kalbėti, ir degustuoti, ir gaminti, ir mylėtis, ir eiti į vakarienę, visur, ta prasme, naudoti. Ir Juozas sukūrė, pagal tai, ką mano, kas minti buvo, tai jis per savo viską suvirškino ir mes dabar turim ir pristatymuose savo pasirodymus ruodom būtent su Juozo marškiniais, todėl, kad man tai yra tikrai labai svarbu, nes nuvirtu šefas turi nuo iki atitikti visus standartus grožio, estetikos ir proto. Šiandien kalbamės apie madą ir maistą. Mano svečias laidoje yra Alfas Ivanauskas. Ir iš tikrųjų mes kalbam apie tokius ryškius fenomenus, ir apie jų darną, apie pasikeitimą požiūrio į maistą, į virtuvės šefus, kaip apie atskirą profesiją. Ir aš labai kviečiu likti su mūsų laida, kurią pratęsime po trumpos pertraukėlės ir ten bus daug intriguojančių naujienų. Mados misija su Marija Palaikyte. Grįžtame į Žinių radijo studiją, su jumis aš, Marija Palaikytė, laida Mados misija. Ir šiandien kalbamės iš tikrųjų netikėtą temą apie mados ir maisto ryšį. Galbūt atrodytų, kad kažkada to ryšio tarp šitų fenomenų visai nebuvo, o dabar jisai yra itin glaudus. Ir mes kalbame su Alfu Ivanausku ir labai gražiai užbaigėm pirmąją laidos dalį apie tai, kad virtuvės šefai, jų išvaizda, pati maisto kultūra yra nebeatsiejama nuo estetikos, nuo mados, nuo pilno įvaizdžio išpildymo. Tad iš tikrųjų, taip truputėlį tu ten vengiai to mano klausimo apie tavo paties stilių, bet aš primiktinai jau vedžiau tą linkmę ir pratęsiu tą savo tokią primiktinę provokaciją. Iš tikrųjų, tu pats esi labai stilingas žmogus. Čia aš taip nusprendžiau, vadinkim, jeigu tu nepripažįsti to mano laidoje. Tai žodžiu, tai kiek skiri laiko savo išvaizdį ir tikrai neneik, kad skiri daug. Ne, nu, aš turbūt labai retai kažkada tai gal apskritai žiniasklaidai tai sakiau, bet pasakysiu tau pirmai turbūt, kad apskritai einant į šitą verslą, pramogų galima taip sakyti, man reikėjo būti pakankamai ryškiam.
aš iš esmės buvau maištautojas ir mokykloje man patiko rengtis truputį gal kitaip negu visi kiti. Bet tada prieš kokius 10 metų aš supratau, kad aš turiu kažkaip tai išsiskirti, todėl kad niekam nebuvo įdomus mano darbai, nes jų arba nebuvo, arba žmonėm nepatinka kalbėti apie tam tikrus nuveiktus darbus, jiem labiau patinka kalbėti ir matyti, kaip apsirengęs, kur čia šita, kiek čia kainavo, kur čia ta, kokius automobilis ir visi kiti dalykai. Tai todėl, kad įeinant į šitą verslą, aš truputį hiperbolizavau tam tikrus dalykus. Pas mane buvo gausios fantazijos, pas mane labai buvo daug ryškių spalvų. Nebūtinai aš jas mėgau, bet realiai aš turėjau būti matomas. Ir kai pradėjau dirbti Vilniaus vartuose, aš prisimenu darbo tą pokalbį, kai man klausė, Alfai, bet paskutinis argumentas, kodėl tu turėtum čia dirbti? Ir tada aš taip pasakiau visus tos argumentus, kokie svarbus man atrodė. Ir tada aš pasitaisiau švarkę fantaziją tokią didžiulę, ryškiai mėlyną ir sakau, ir šiaip man atrodo, kad aš tikčiau čia dirbti. Ir tada ta visa valdyba, ten 9 žmonės ar kiek sudarė, faktas, kad negalėjo tuo metu juoktis, bet jie nuleido visas akis ir aš suprantu, kaip viduje jie sakė, kad šitas tai savas iš serijos. Tai va, tai o šiaip jeigu kalbant dabar, kiek aš skiriu ir man tai yra labai irgi tam tikri dalykai svarbus, kad vyras, čia kažkur tai kažką tai mačiau, ką reiškia vyriškas vyras, ką reiškia nevyriškas vyras, aš manau, kad pirmiausia vyras turi turėti protą, sugebėjimą ir turėti puikų jumoro jausmą ir aišku kvepėti. O visi kiti dalykai vėlgi, jeigu tu nemoki, nesugebi, tai yra labai daug specialistų, kad kas tau galėtų padėti. Ir vieni gimsta, mokosi, kiti skaito, kiti turi įkvepiančius tėvus arba aplinką, kurie gali padėti tiesiog arba suformuoja tavo tam tikrą įvaizdį. O kiti kažkaip tai ir miršta su tom palačiom kelniam, kurių nereikėtų jų figūrai vilkėti, arba su tais 4 arba 5 užsegimais švarko. Tai todėl aš tą dėmesį skiriu, bet man per dieną turbūt užtenka ryte 35 minučių, nes kuo toliau, tuo aš stengiuosi turėti mažiau daiktų ir turėti kelių spalvų daiktų, todėl kad manau, kad mano pagrindinis yra dalykas ir įgūdžiai turi eiti į maisto gaminimą, jo pateikimą, fotografavimą ir visus kitus dalykus, iš kurių aš gyvenu ir kurie man labai patinka. O kai tu pradedi ryte galvoti kiekvieną kartą, kaip čia apsirengti, ką čia suderinti, šitas tinka, netinka, tada tu labai apsisunkini savo gyvenimą, tai todėl kartais, man atrodo, taip labai pasakysiu, kartais aš labai noriu net uniformos. Dėl to, kad man atrodo, kad mano mintis bus dar labiau nukreiptos tikslo link, negu galvoti čia pasirinkti tas plačias kelnes šiandien, ar siauras, ar baltinius, ar mėgstinį. Tai todėl kartais tikrai svajoju apie uniformą. Ir beje, skaičiau, vienas iš menininkų rengiasi ir turi 7 juodus juodas kelnes, 7 baltus marškinius ir nuolatos, ta prasme, taip rengiasi. Ir lygiai taip pat jis sako, kad jis nešvaisto laiko veltui. Taip, taip, aš labai panašų pasvarstymą girdėjau ir Facebook įkūrėjo, kad jisai rengiasi visada, tai jis tokio paties tipo marškinėlis. Nu jo, tik jis baisiai rengiasi. taip, aš norėjau pratesti naminti, kad jeigu suformuojau tą savo uniforminį stilių, tai laisiai būna kaip Tom Fordo. Taip, labai gerai. Jo. Jeigu jau norisi tokio labai griežtumo. Nes, pavyzdžiui, kas liečia virtuvę, tai todėl aš ir nemėgstu kartais prijuošiu, todėl, kad jos yra labai negražios. Ir todėl, vat ir buvo viena iš inspiracijų, kad ateiti pas vieną geriausių Lietuvos dizainerių, kad jis sukurtų tai, kad kas man būtų jauku ir naiti ir vakarėlį, sakau, ir dirbti virtuvę, jeigu reikia. Dabar kažkai tai man tos prijuostas iš karto išniro atsiminimai iš kelionių po Italiją, žinai, tos tokios suvenyrinės, nuogais kūnais. Nuogais kūnais, vėliavom, Apolonais ir su kitais dalykais. Na, bet nesiveškite, jų nedovanokite savo artimiesiams. Grįžtant prie tų lietuvių skonio, tų naujųjų įpročių, ką tu galvoji apie tai, kad išsivystė toks tam tikras santykis su maistu? Tas nuolatinis pokalbis apie veganizmą, apie vegetarizmą. Ką tu galvoji apie šitas naujasias mitybos formas?
Man kuo toliau, tuo įdomiau apie jas kalbėti iš tiesų. Ir, pavyzdžiui, kitą savaitę aš vesiu unikalią 24 valandų laidą savo kulinarinę, nes vėl noriu, kad Lietuvoje ir apskritai Europoje tai būtų pirmasis projektas. Ir ten irgi pasikviečiau veganus pakalbėti ir kad pagaliau jie man išaiškintų tam tikrus dalykus ir kodėl jie taip elgiasi ir kodėl jiem tai yra svarbu. Nes čia kaip ir kartais su drabužiais ir visais kitais dalykais. Vieniems žmonėms iš tiesų iš vidaus, tai yra tam tikras ženklas, kad jie negali vartoti, tarkim, to gyvūno, jie negali jų matyti uždarytam narve ir taip toliau ir panašiai. Kiti tai daro dėl dėmesio trūkumo, todėl, kad jiem reikia kažką pasakyti ir kažkokiu būdu atkreipti save dėmesį. Todėl labai aiškiai matosi, kada žmogus tai daro nuo širdžiai, o kada tai yra tik dėl to, kad va, aš taip sugalvojau ir taip noriu. Nes aš prisimenu savo mokyklos, pavyzdžiui, laikus, tai buvo atsiradę tam tikri vegetarai, bet tik dėl to, kad tam tikriem žmonėm arba tam tikriem mano klasiokam trūko tam tikro dėmesio, nes jie kitaip negalėjo pasireikšti. Tai dabar, kuo toliau, tuo irgi yra ta tendencija. Lygiai taip pat, kaip kartais žmonės nori šokiruojančiai apsirengti tik dėl to, kad jų klaustų arba jos fotografuotų arba kitaip. Dėmesys. Iš tikrųjų, mūsų laida eina į pabaigą ir aš turbūt to užduosiu tokį paskutinį klausimą. Lietuviška tradicinė virtuvė. Ar jinai gali būti stilinga ir kokia jos ateitis ir ką tu galvoji apie tai? Aš apie lietuvišką virtuvę galvoju iš karto apie lietuviškus turbūt produktus, nes kaip tokia lietuviška virtuvė ir manau, kad moderni lietuviška virtuvė ir mes turėtume kalbėti apie ją, nes tai yra mūsų ateitis ir jeigu mes ją gaminsime naudojant produktus mūsų daržo, sodo, jūros, miško ir visus kitus, tai mes turėsime iš tiesų įspūdingą virtuvę, kurią galime didžiuotis. Kitos šalys jau senai didžiuojasi, bet mes esame iš tų, kur, mes čia nieko neturim, čia buvom okupuoti, čia tas anas ketvirtas, tai vežame šią Austrijas, krevetės ir visą kitą, o dabar vėl viskas linksta link to, kad visi nori iš pajūrio parūkytos kažkokios žuvies, to paties ungurio, vėl grįžtam prie tų pačių grybų, tą patį lašinį kažkaip įdomiai patiekti ir jau tampam tie kaimietiški tam tikri dalykai, tampam miestietiškais ir už juos mes turime labai daug mokėti. Tai kartais yra labai gerai, bet reikia žinoti tarybą, aš manau, kad jeigu mes išlaikysime tarybą ir išmoksime džiaugtis, bet per daug nesufistikuoti tos virtuvės iki to, kad už tą grybuką arba už tilašinį mokėti po 20 eurų, tai manau, kad mes būsime žymus ir pasaulyje įdomus ir manau, kad bet kuriuo atveju vis tiek Baltijos šalių regiono virtuvė yra visiems įdomi ir nesvarbu, kur tu keliautum, bet maistas vis tiek liks turbūt pirmoje vietoje, nes gali neplankyti kažkokio objekto, gali nepamatyti saulės, gali nepamatyti jūros, bet valgyt nori visi. Šia linksma gaida, iš tikrųjų, baigėme mūsų stilingą pokalbį apie maistą su labai stilingu Alfu Ivanausku. Iš tikrųjų, nuoširdumo turbūt mytyboje, būtent nevalgyti ne tai, kas madinga, o tai, ką jauti, iš tikrųjų, man labai patiko mintis apie tą modernę lietuviškos virtuvės ateitį, apie tai, kad turi būti darna išpildymas viso įvaizdžio ir kad virtuvės šefai taipogi turi atrodyti stilingai ir jau ir yra stilingi Lietuvoje. Tad ačiū tau labai, kad buvai kartu, labai įdomi laida, labai įdomias mintys. Aš iš tikrųjų savo klausytojams primenu, kad mūsų laidas galima matyti ir Žinių radijo internetinėje svetainėje. žiniuradijas.lt. Su jumis buvo, kaip ir kiekvieną trečiadienį, Marija Palaikytė, Mados misija. Iki kito karto. Jūs klausotės Žinių radijo.